Sveiki, tiesioginėme LRT eteryje darbo pradeda laida Labą dieną Lietuva. Tikimės jūsų dėmesio artimiausias porą valandų. Paruošėme tikrai daug kalėdinių temų, taip pat aptarsime politinės aktualijas. Seimas baigė rudens sesiją, ko per ją pasiekta ir kokie darbai liko nepadaryti, laidoje politikų vertinimai. Rusijos pradėtas karas keičia ilgametes Ukrainos tradicijas. Šiemet beveik pusė ukrainiečių kalėdas planuoja švęsti gruodžio 25-ąją, kartu su vakarų katalikais ir protestantais. Premijos darbe, kada vadinamasis 13-asis atlyginimas yra darbdavio pareiga, kada pasirinkimas. Aiškinsime su darbo inspekcijos specialistu. Kalėdos neįsivaizduojamos be dovanų, o šios be gražaus įpakavimo. Bet ar susimastėme, kaip pakavimo popierius ir kiti papuošimai teršia gamtą? Apie tai pasikalbėsime su mokslininke. Šios ir kitos temos laidoje netrukus, o dabar naujausios žinios ir kolegė Eglė Bučelytė. Labdiena, svarbiausios dienos naujienos per 14 šių žinių minučių. Jungtinių valstijų. Šiandien Seimas užbaigė rudens sesiją. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad pagrindiniai darbai atlikti, bet norėtųsi daugiau pažangos žmogaus teisų klausimais. Kai kurios opozicinės frakcijos kritiškos, esą Seimo darbe netrūko chaoso. Su politikais kalbėjosi kolegė Reda Gilytė. Tai jau paskutinis Seimo posėdis šiais metais ir šią Seimo sesiją. Todėl parlamentarai labiau gyvena šventinėmis nuotaikomis. Kalbėdami apie praėjusius darbus, sako, kad sesija buvo gana darbinga, tikrai nuveikta nemažai darbų, nors kai kurie ir pripažįsta, kad chaoso tikrai netrūko. Manau, Seimas jisai nieko neįsiskiria iš ankstesnių Seimų. Tik tai galbūt pasižymė tuo, kad tikrai pakankamai daug chaoso mes turime. Visą laiką iš pradžių bandome neikti problemas, po to bandome ieškoti kažkur tai kaltų, kas tas problemas padarė, o galiausiai vis tiek jas reikia spręsti. Tai tada sėdam ir bandome spręsti. Buvo daugybė diskusijų įvairiausiais klausimais. Kai kuriems Seimo nariams atrodė, kad net pluoštinės kanapės, iš kurių gaminami rankšluošiai ir kojinės, yra rūkomas objektas ir turi būti aptartas sveikatos komitete. Tas buvo gana linksma, ne visus klausimus pavyko įgyvendinti ir tikrai aš manau, kad pavasarį dar lauks Seimo daug sunkaus darbo. Kaip sakykit, vertinat apskritai koalicijos bendrą darbą, nes irgi buvo daug kalbama, čia vieni išeina, kiti lieka, pykstatės. Kas buvo, vis tik atskleiskit, jeigu galit užkulisius nors kiek? Yra sunku, nes ir laikai sunkus, ir koalicija yra pakankamai trapi, tai yra nelengva dirbti tokioj kompanijoj, bet dirbame, nes aš manau, kad alternatyvų rimtesnių tikrai Seime nėra ir laikai nėra lengvi, būtent dėl to nereikia, na, kaip sakant, aitrintis kažkokiais tai koalicijos tvirtybės išbandymo, sakykime, pareiškimais ar panašiai. Bendrai kalbant, tai ši sesija, na, tikrai įstatymų projektų gausa ir reikalingų žmonėm, jinai pasižymėjo, galima kalbėti ir apie elektros, energijos išteklių kainų reguliavimo sprendimus. Reikia taip pat pasisakyti, kad tokios reforminiai dalykai pagaliau pajudėjo šioje sesijoje, nors tai jau pusė kadencijos, tai kalbėti apie civilinės saugos įstatymą ir kitokį modelį, kas šiuo metu mano vertinimu pakankamai svarbu. Bent jau pradėta diskusija dėl valstybės tarnybos, kur tiek ilgai laukiame tos diskusijos. Tai iš tiesų opozicijai mūsų pateikimai ir opozicinė darbotvarkė tikrai, na, labai jau dauguma visi dalyvavo posėdžių salėje ir tikrai labai vieningai balsavo atmetant mūsų projektus. Aš tikrai negaliu nepritarti, kad nebuvo chaoso, nes tikrai jis tai buvo ir toks tai, na, džiaugiamės, kad baigėsi iš tikrųjų sesija, nes buvo sunki labai sesija, labai daug prieštaringų įstatymų buvo priiminėjama ir buvo daug tokių, sakykime,
audringų diskusijų ir, aišku, labai kitą kartą skaudu, kad neatsižvelgta ir į mūsų siūlymus buvo daugeliu atveju neatsižvelgta ir nuvažiuota to net ne buldozeriu, o greidėjavimo mašina matyt. Sesija nebuvo lengva, bet produktyvi. Tai, aišku, svarbiausias darbas biudžetas, kuris tikrai pakankamai geras ir auginantis žmonėms pajamas ir ypatingai pažeidžiamiausiams žmonėms. Aišku, procesas nebuvo lengvas. Kiti darbai, kurie paraleliai ėjo, bet buvo užgošti turbūt galbūt ir karo tematikos ir to paties biudžeto svarstymo, tai norėčiau išskirti ir negalios reformą, ir švietimo įstatymas, kur bus daugiau pagalbos tiem vaikam, kuriems sunkiau sekasi ir ko iki šiol nebuvo, taip pat civilinė sauga, vertybiniai klausimai, pavyzdžiui, dekomunizacijos įstatymas ir tie klausimai, kurie susijęs su aplinkosauga, tai tikrai spektras platus, nuo buitinių dalykų iki vertybinių ir iki tokių jau pagrindinių, kas yra susijęs su biudžetu. Na, bet jūsų partijoje, tai audros ir frakcijoje tikrai nemažas buvo, aš ir pono Majauską turiu omeny, vat kaip jūs čia matot, ar vertėjo, ir dabar nesigailit, kad visa tai nelabai jau buvo plačiai iškilę ir tiek audrų sukėlė? Nesinori grėžiotis, bet iš tikrųjų situacija nebuvo lengva, ir tai buvo išbandymas ir mūsų bendruomeniai, na, bet sprendimai priimti tokie, kokie yra priimti, judame toliau ir tikimės, kad svarbiausiais klausimais galėsim sutarti. Kai kurie turėjo žmonės lūkesčių, kad štai, pavyzdžiui, mokesčių reforma startuos šitą rudens sesiją. Aš irgi norėjau, bet tai nebuvo kažkokio aiškaus įsipareigojimo. Mes, kaip žinome, taip abstrakčiai buvo įvardinta, kada bus ta mokesčių reforma teikiama, tai vėl pavasario sesijoje, todėl šitą sesiją aš vertinu kaip tokią gana darbingą. Kartu su opozicija daug dalykų padarėme kartu, dalį darbų balsavome skirtingai. Ko skiriasi nuo praėjusių sesijų, ta tokia, net ir iš darbotvarkių, bent jau paskutinių darbotvarkių Seime, matėsi, kad tos darbotvarkės pakankamai tuščios, toks plaukimas pasroviui iš esmės. Net ir žiūrint tą patį biudžetą, nieko iš esmės kažkokio tai reformų, jokio įgyvendinimo. Patys didžiausi tų pačių konservatorių rinkimų pažadinėti nebuvo įtraukti. Iš esmės du metai tokie plaukimo pasroviui. Kažko tai tokio konkretaus, bet kažko tokio labai wow ar boom tikrai neįvyko. Na, sesija, tiesą sakant, labai darbinga buvo ir kas man ypatingai įstrigo, tai būtent dėl sveikatos reformos, neįgalių reformos. Na, priimti sprendimai, tačiau labai daug dar yra abejonių, kaip tai bus realizuota. Ačiū kolegijai Redai, o mes ir jūsų socialinio tinklo Facebook paskyroje klausėme, kaip vertinate šių metų Seimo veiklą ir matome, kad maždaug beveik dvigubai daugiau jūsų galvoja, kad Seimas dirbo blogai, beveik 200 sako, kad dirbo gerai. Tikėkime, bet kuriuo atveju dirbs geriau. Šiemet gerokai daugiau ukrainiečių kalėdas planuoja švęsti gruodžio 25-ąją kartu su vakarų katalikais ir protestantais. Paskutinė apklausa rodo, kad taip ketinančiųjų švęsti per metus padaugėjo nuo ketvirtadalio iki beveik pusės. Kas lėmė tokius tradicijų pokyčius, kalbame su užsienio naujienų redaktoriumi Luku Kivita. Labas, Lukai. Labas, Milda. Taigi, Ukrainoje diskutuota apie tai, kada ukrainiečiai turėtų švęsti kalėdas ne kartą, ir jau gana seniai diskutuojama. Netrada buvo berods pernai priėmusi sprendimą dėl tos datos pakeitimo, bet suprantu, kad šiemet na, žodį tarė ir Ukrainos stačiatikių bažnyčia. Taip, teisingai, diskusija, kaip sakai, vyksta net ne vieną ir ne 20-mečius. Iš tikrųjų, pati diskusija, jeigu jos ištaka žiūrėti, tai vyksta nuo tada, kada Ukraina yra nepriklausoma, nuo 91 metų, bet matyt tokį patį didžiausią postumį šitai diskusijai, persvarstymui, kada mes turėtume švęsti kalėdas ar su vakarų pasauliu, ar pagal rusų ortodoksų bažnyčios tradiciją, tai yra sausio 7 dieną, tai jinai suintensyvėjo nuo 2017 metų, kuomet tuometinė Petro Porošenkos vyriausybė, tuometinio prezidento, ji nusprendė, kad nuo tų metų 25 gruodžio tampa visoje Ukrainoje įgauna šventės statusą visuotinį. Tai kitaip tariant, ta kalėdų diena, sausio 7-oji ji nepakito, bet atsirado ta diena 25-oji,
kuomet ukrainiečiai, katalikai, protestantai, kurių yra apie 10% visoje šalyje, iš esmės gavo tą dieną kaip laisvą dieną rinktis. Ir galų gale reikia atsiminti, kad jau tada buvo prasidėjęs karas Donbase nuo 2014 metų ir tai jau tą sentimentą kurstė, na, skatino diskusiją, kad reikia vis dėlto mums daryti kitaip. Ir dabar 2022 metais, kada jau prasidėjo plataus masto invazija, pats karas šių metų spalio 18 dieną Ukrainos ortodoksų, tai yra Stačiatikių bažnyčios, kuri yra pavaldi Konstantinopolio patriarchatui, ji priima sprendimą, tai yra sinodas priima sprendimą, kad nepaisant to, kad formali data išlieka sausio 7, gruodžio 25 suteikiama kaip galimybė tai bažnyčiai pavaldžioms parapijoms per visą Ukrainą, tai yra apie 7000 parapijų rinktis, kurią dieną jos nori švęsti, ar sausio 7, ar gruodžio 25. Ir ką jos turėtų daryti, tai iš esmės tiesiog pasirinkti. O tas pasirinkimas, matyti, priklauso nuo to, ką sako parapiečiai, ką sako bendruomenės ir ką sako pati bažnyčia, kad visa šita diena, ateinantis sekmadienis, bus svarbi dėl to, kad iš esmės bus stebimi duomenys ir bus sekama, kiek žmonių pasirinks 25 dieną švęsti Kalėdas. O ar tai priklauso ir nuo to, ką kalba ir na, kurioje karo pusėje, galima taip sakyti, stovi Maskvos patriarchatas? Kokią įtaką jis turi šitiem pokyčiam Ukrainai? Na, šiuo metu, matyt, tikrai akivaizdžiai įtaka Maskvos patriarchato mažėja. Reikia taip atsiminti, kad ir patriarchas Kirilas, jisai matomas atsakingas dėl karo, dėl to, kad ta tokia, na, jisai matomas kaip to rusiško panslavizmo, ortodoksiško panslavizmo ideologijos architektas. Tai Putinas viena vertus vykdo ir karinę dalį ir politinę valią, bet viskas stovi ant ideologijos, kurią ir tas pats Duginas, ir tas pats patriarchas Kirilas plėtojo ir kursti ir propagandos kanalais skatino visai šiais laikais. Ką sako Ukrainos ortodoksų bažnyčia, jinai sako, kad ji tokį sprendimą priima ir sinodas tą nusprendė ne dėl to, kad tai būtų tiesioginė reakcija, bet sako, kad iš tiesų sulaukė vis daugiau laiškų, vis daugiau kreipimusi į ją iš bendruomenės narių ir iš atskirų matyt šventikų, kurie sako, kad turėtų būti pereita prie šitos tvarkos. Bet aišku, reikia atsiminti, kad Ukrainoje yra dvi kelios ortodoksų bažnyčios. Tai yra viena ta, kuri priklauso ir yra atskaitinga Konstantinopolio patriarchui, kita yra tebėra priklausoma nuo Maskvos, kanoniškai yra susieta, nors nuo karo pradžios kovo mėnesį jos vadovai atsiribojo nuo Kirilo, bet tai aišku nesumažino įtarimų ir įvairaus skepsio jos atžvilgiu. O tas, nes na, matome, kad pokytis apklausose iš esmės dvigubas, nuo 25%, dabar jau beveik pusė sako, kad planuoja švęsti su katalikais Kalėdas gruodžio 25-ąją, na tai staigus pokytis ar na, laipsniškas toks, kaip tos apklausos? Matyt, kad kol kas dar laipsniškas, nes vis dėlto turbūt pasižiūrėjus daugumą, tai 55%, čia pagal neseniai prieš porą mėnesių atliktą apklausą, respondentų buvo 1000, bet tai yra reprezentatyvi apklausa, tik reikia turėti omeny, kad ji buvo vykdoma karo sąlygomis, ar ne, tai 55% žmonių, bent jau jos duomenimis remiantis, sako, kad sausio 7-ąją jie toliau laikys tą diena, kada jie švęs Kalėdas, bet daugiau žmonių, tai yra nuo ketvirčio, nuo 25% iki 44% išaugo tų žmonių skaičius, kurie sako, kad data turėtų būti perkelta ir jie patys rinksis švęsti gruodžio 25. Taip pat reikia pasakyti, kad yra nemaža dalis, 25% žmonių, išaugo nuo 18%, kurie sako, kad jie švęs per abi dvi dienas. Tai yra ir sausio 7, ir gruodžio 25. Tai matyt priklausom ir nuo šeimos tradicijų, ir galbūt tas perėjimas nėra toks įskubus. Jeigu šituos duomenys šiek tiek įskleisti pagal kitus rodiklius, tai aišku, kad tie žmonės, kurie pasisako už tai, už senąją datą, už sausio 7, tai yra vyresni geografiškai ir esantys rytuose, ten, kur tuose kraštuose, kurie šiaip yra kultūriškai artimiau, o žinoma, kad tokie kraštai kaip Lvivo apskritis ir visos kitos esančios vakaruose, jos yra šalia katalikiškos Lenkijos ir apskritai šalia tų regionų, tai ten katalikybės ir tradicija daugiau ir pačių katalikų daugiau ir aišku, tradicijas švęsti 25 ten yra gyvesnė.
O kokie, tų skeptikų, kokie pagrindiniai argumentai, kodėl reikia likti prie senosios datos? Na, tai čia reikia turbūt žiūrėti, ką sako Ukrainos ortodoksų bažnyčia, kuri yra priklausoma nuo Maskvos, kanoniškai susijusi su Maskvos patriarchatu. Tai jis iš esmės sako, kad jie kaltina, kad kita bažnyčia, kuri dabar siūlo tą idėją žmonėms rinktis, tai yra rinktis parapijoms, kad jie yra tapusi politinė institucija, bet ir jie sako, kad na, mes negalime tiesiog elementariai imti ir nuspręsti dėl politinių aplinkybių keisti tradicijas, kurios gyvuoja ilgus dešimtmečius, bet aišku, šitą argumentą atremia kita pusė, sakydama, kad švenčių tradicijas svarsto keisti pirmiausia dėl to, kad sulaukia pačių žmonių klausimų ir pačių žmonių prašymų, vienas dalykas. Ir kitas dalykas, ką jie pabrėžia, kad tai nėra prievarta ir kad iš esmės šiais metais yra tiesiog suteikiama galimybė rinktis. Ir kaip jau sakiau, bus stebima, kokie bus rezultatai, kiek žmonių rinksis ir matyt nuo to priklausys, ar kitais metais, ar dar kitais metais jau tada Ukrainos ortodoksų bažnyčios vadovybės svarstys, ar tą dieną apskritai reikėtų perkelti iš sausio 7 į 25 jau oficialių lygmenių, bet dabar tai yra pasirinkimas bet tendenciją matome ir aišku, kad karo kontekste daugiau žmonių renkasi prie vakarietiškesnės tradicijos. Ačiū tau apie svarstymus Ukrainoje, kada švęsti kalėdas. Kalbėjome su užsienio naujienų redaktoriumi Luku Kivita. Dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios kalbėsime apie tai, ar kalėdinė karštinė labiau naudinga ar žalinga ekonomikai. Likite kartu. Iki kalėdų liko. Tęsiame laidą Labadiena Lietuva. Turbūt dažnas iš mūsų kasmet savo žadame, kad kitą metą kalėdinėmis dovanomis jau tikrai pasirūpinsime iš anksto. Tačiau esu tikra, kad bent dalis žmonių dovanų ieškojo šią savaitę ar net šiandien tai daro. Įprasta manyti, kad vadinamoji kalėdinių dovanų karštinė labai naudinga ekonomikai. Bet ar iš tiesų taip yra, mums papasakos kolegė Jurgita Čeponytė. Labas, Jurga. Labadiena. Tai atrodytų, na, per tą kalėdų karštinę labai daug žmonių vienu metu perka, labai daug išleidžia, tai vadina, vartojimas kylo, vartojimas skatina ekonomiką. Bet iš tavęs suprantu, kad nebūtinai tai yra naudinga. Taip, čia toks atėjo Grinčas ir pasakė, kad viskas yra blogai. Taip, jeigu mes žiūrim trumpuoju laikotarpiu, tai yra iš tikrųjų labai naudingas momentas metuose, laikotarpis, kai iš tikrųjų prekybininkai ar vairiausių paslaugų teikėjai jie tikrai labai džiaugiasi, nes uždirba tikrai daug tuo metu. Bet jeigu mes žiūrėtumėm tokiu ilguoju laikotarpiu, tai tada jau pasimato ir tokie neigiami dalykai. Tai pirmiausia yra labai yra įpučiamas kredito burbulas. Taip, Lietuvoje tai nėra taip aktualu vien dėl to, kad na, lietuviai tikrai nėra tie žmonės, kurie prisimtų vartojimo kreditų tam, kad nupirktų kuo mandresnių kalėdinių dovanų. Tai yra būdinga, vat, pavyzdžiui, Jungtinėms Amerikos valstijams. Tačiau lietuviai mėgsta daryti, pavyzdžiui, pirkti išsimokėtinai. Įvairius, na, gerai, jeigu tai yra kažkokie tikrai reikalingi daiktai, kaip, pavyzdžiui, nežinau, kompiuteris moksleiviui ar studentui, nes, na, bet kokio atveju tokio daikto reikėtų, gal dar prieš šventės kokią nuolaidą, akciją, tai čia dar nėra nieko blogo. Bet jeigu, tarkim, yra išleidžiami pinigai, na, tarkim, išsimokėtinai yra perkami kokia nors elektronika, žaislai brangūs elektroniniai, kurie gali jau antrą kalėdų dieną, pavyzdžiui, sulūžti arba vaikui atsibosti po naujųjų, o tą leasingą reikia mokėti, pavyzdžiui, galbūt net visus metus, tai blogina šeimų finansinę situaciją. Tai čia, sakykime, yra toks vienas blogas dalykas kalėdų. Antras blogas dalykas yra, kad tas vartojimas spartina infliaciją. Kad ir nedidelė dalimi prisideda tas gruodžio mėnesio, ta dedamoji yra, bet ji vis tiek paspartina, tai mes visi galėtumėm to nedaryti. Ir dar vienas dalykas, kad taip, tai yra tradicija, kad mes turim kažką padovanoti, bet kaip griebėm bet ką, tai niekada nepagalvojam, kad pavyzdžiui, ten 3, 5 ar 10 eurų kainuojantis smulkmeną, kiek jai reikėjo įvairiausių išteklių gamtos pagaminti,
o kiek dar mes sumokėsim už tai, kad jinai būtų sutvarkyta, nes tam žmogui tikriausiai kokį vasario mėnesį, kovo mėnesio galbūt darantis pavasarinę tvarką, tai nukeliausi savartyną. Tai mes išmetam tikrai nepaprastai daug ir nors tokių skaičių, kiek mes konkrečiai per kalėdas išmetam Lietuvoje neradau, bet pavyzdžiui, esam tikrai panašus į vakarų valstybės, tai tarkim Jungtinėje karalystėje skaičiuojama, kad būtent tų kalėdinių atliekų tvarkymui Jungtinė karalystė išleidžia 30 milijonų skaičiuojant eurus, tai atitinkamai Lietuvoje tai būtų arti 1,5 milijono eurų. Taip, atrodo, galbūt tai nėra kažkokia kosminė suma, bet jos galima būtų neišleisti, nes už tai mes sumokam visi ir tai tikrai nėra tas geras dalykas, kur nueina mūsų pinigai ir kad labai skatintų tą gerąją mūsų ekonomiką. O ta žala, ji na, yra visai ekonomikos struktūrai ar tam, tikro, na, tam tikrom sritim galėtume sakyti, tai nėra naudinga, o yra sričių, kur tai sveikinti? Nu, čia va, tas tikriausiai yra blogiausias dalykas, kad mes gruodį labai paskatinam ir paskatinam tuos, galbūt, sakykime, taip neigiamesnius verslus, ne tuos, kuriuos mes iš tikrųjų norėtumėm paskatinti, nes, pavyzdžiui, ekonomistai sako, kad vartojimas yra būtinas ekonomikai visus metus, o ne tik gruodį. Tai jeigu mes gruodį išleidžiam labai daug pinigų, tada pradedam taupyti sausį, vasarį ir taip toliau, nes tikrai retas yra tas, kuris visus metus atidėjinėja tom dovanom. Ir pradeda pirkti rūpjūti dovanas. Taip. Tai jeigu mes atsisakytumėm to, aš nekalbu apie tai, kad šis nedovanokim dovanų, ar ne, ir tie patys ekonomistai to nesako, tiesiog, na, galbūt, jeigu tolimesniem žmonėm, galbūt tikrai nereikia pirkti to nekučio, galbūt tiesiog, nežinau, iškepti sausainių ir padovanoti, ir tai bus jau tikrai geriau, o tuos pinigus jau geriau skirti, galbūt sausi, galbūt išeiti pavakarieniauti į miestą, tai paskatinti vietos smulkų į verslą, galbūt nusipirkti knygą ir taip paskatinti būtent tą, na, leidiklas, tą verslą, kurį mes norėtumėm, kad jisai geriau gyventų. Ir taip toliau ir panašiai. Tai žodžiu, sumažinus tam, tiem nereikalingiam verslam paskatinimą, nes iš tikrųjų, mes tokiu būdu skatinam tos verslus, kurie absoliučiai yra netvarūs, dažnai nemoka mokesčių, eikvoja gamtos išteklius ir dar dažnai išnaudoja žmonių darbą. Dažniausiai tai yra, na, pavyzdžiui, Kinijoje toje pačioje. Mes labai dažnai girdim ypač šiuo metu, kad na, šiais laikais kalėdos tapo visiškai na, komercinė švente, viskas yra sudaiktinta ir tik dovana svarbu. Ar iš tiesų tik dabar mes tiek daug visko perkam, ar tai būdinga žmonėms visais laikais, tik užmirštame, kas buvo anksčiau? Jo, tai čia yra toks dalykas, kad tiesiog kuo mes skiriamės dabar, tai mes tiesiog turim daug daugiau galimybių prisipirkti daug visko, nes labai daug ko yra gaminama ir daug ko galima įpirkti. Bet šiaip dabar esam, na, dažnai girdim tą kritiką, viskas apie vartojimą, bet visada šventės buvo apie vartojimą ir pavyzdžiui, istorikai, kurie analizuoja, kurie gilinasi, kokios buvo žiemos šventės na, per visą istoriją žmonijos, tai jos visada buvo apie vartojimą, tiesiog labai ilgai, tai buvo apie maisto ir gėrimų vartojimą, na, ta tokį tiesioginį. 19 amžiuje, kai jau sustiprėjo vidurinioji klasė, kai atpigo įvairiausių daiktų gamybą, tai jau pasidarė jau tada apie jau daiktų dovanojimą, daiktų vartojimą, nebe tik tai maistą ir gėrimus, bet čia žmogiška yra tikriausiai vat, būtent per tą žiemos šventes vartoti, vartoti ir vartoti, kas iš vienos pusės yra gerai. Tai, ką tuo metu gali vartoti, tai ir vartoji. Kada nors ateity vartos mūsų vaikai tai, ką mus prisimins. Kaip, kad yra. Taip, sakys, ką tie mūsų tėvai ten turėjo. Ir ačiū tau labai, Jurgita. Su Jurgita Čeponyte kalbėjome apie tai, kokią žalą ekonomikai kartais gali daryti kalėdos ir kalėdinių dovanų karštinė. O dabar keliaukime į Pasvalį. Pasvalietė Dovilė jau mėnuo iki švenčių imasi darbo, kurį atlieka negalima nei skubėti, nei žvilgsnio nusukti. Ji dekoruoja savo keptus meduolinius namelius, glajumi lipdo sienas, stogą puošia įvairias spalviai žirneliais. Viskas tam, kad nudžiugintų aplinkinius. Dovilės istorija reportaže. Idėja kurti šiuos namelius kilo per karantiną. Tuomet dar abiturientė Dovilė Vaičekonytė laiką namuose įprasmino kepiniais. Tai, kad tiesiog nepridžiūti prie sofos, pradėjau kepti visokius kepinius. Ir man tas pasirodo, kad labai patiko. Ir tuomet realiai porą kartų per savaitę iškepdavau tai tortuką, tai kokį piragą tiesiog pabandžiau. Ir
Man tiesiog labai patinka to užsiimti ir patinka kitiem ten draugam ar šeimos nariam paskui dovanoti tą maistą ir žiūrėti, vat, kaip jiems patinka vis tiek ir laimės hormonas išsiskiria valgant, tai tiesiog patinka džiuginti ir aplinkinius. Pomėgio mergina neapleido ir pradėjusi studijuoti. Šiuo metu ji mokosi Vilniuje, tačiau kurti grįžta į Pasvalį, darbuojasi tėvų namuose, kur gimė ir meduolinių namelių idėja. Mes su mama pradėjom tradiciją, jau dar kai aš buvau mažytė, tai mes gamindavom irgi per kalėdas padarydavom vieną namelį visai šeimai, bet jis būdavo dar toks šleivas, kreivas. Kuo labiau aš augau, tuo tie nameliai darėsi tokie kaip ir gražesni, dailesni, tai dėl to ir gavau tą pasiūlymą, kad pabandyti ir kitus nudžiuginti jais. Pernai nameliais per šventes džiuginti Vaičekonių šeimos kaimynai, giminės, šiemet Dovilės kūriniai jau pasklido po visą Pasvalį. Dvi dienas iki švenčių mergina dar sukinėjosi virtuvėje, gamindama paskutinius kūrinius. Specialaus tešlos recepto ji neturi. Prieskonių, gvazdikėlių, cinamono, imbiero, kvapiųjų pipirų atseikėja iš akies. O glajus – tradicinis, iš kiaušinio baltymo bei miltelinio cukraus. Pašnekovėje sako, kad meduolinių namelių populiarumo paslaptis – kantrybė. Vieną dieną visą laiką skiriu kepimui, kuris nėra gal toks malonus, nes pasilieku tada kitą dieną jau puošti, kad jau ramiai atsisėsti, atsipalaiduoti, pasidedu puodelį arbatos šone ir tiesiog jau beveik visai dienai taip ir pasineriu. Kai reikia jau namelį klijuoti, tai gali nutikti labai daug klaidų, kai labai trumpai palaikom ir tada namelis sugriūna. Tiesiog reikia labai daug kantrybės arba aš tiesiog sudedu realiai beveik visus indus iš virtuvės, kad kažkas laikytų ir galėčiau kažką kitą tuo tarpu veikti, bet šiaip svarbiausia yra kantrybė. Tai jai ir būdas atsipalaiduoti, pabėgti nuo slegiančių minčių. Idėjų dekoravimui galima rasti internete, bet galima ir fantazijai leisti lietis. Kaip ir kiekviename mene, kuriant meduolinius namelius, irgi atsiskleidžia kūrėjo braižas. Kartojasi elementai ar išpjaunamos formos, šią tendenciją pašnekovė pastebėjo pradėjusi idėjomis dalytis su kita kepėja. Pernai namukas kepiu viena, tačiau šiemet kažkaip pradėjom kalbėti su kursiokė ir radom labai daug panašumų viena su kita, todėl nusprendėm kartu ir namukus kepti. Tai šiaip nemažai namukų ir Molėtos pasiekė, nes jie yra iš Molėtų ir kita dalis Pasvaly, tai mes taip ir keičiamės viena su kita tais namukais. Edukacijos ir namelių dekoravimo pamokos aplinkiniams kol kas tyli Dovilės svajonė, kurią mergina tikisi neilgai trukus įgyvendinti. Iššūkių ji nesibaimina, svarsto sukurti visą meduolinį miestą arba atkartoti tikrą pastatą. Tačiau kol kas ruošiasi sparčiai artėjančioms šventėms ir dar spėja kūrybinių procesų pasimėgauti. Dangui, nors mane iš ten išvarys.
dalies šitos pasakyti. Aš viską noriu pamiršti, atsukti laiką atgal ir vėl gyvent. Dvi širdis šatos ir akis užmartos, o čiūši laisvė netikra. Aš pasistengsiu priminti apie save tau bet kur ir bet kada, nes tavo akis atmertos naktį mano mirusią sielą džiugino. Paslapti šitoj jau išėj. Aš viską noriu pamiršti, atsukti laiką atgal ir vėl gyvent. Dvi širdis šatos ir akis užmerktas, jaučiu šį laisvę netikrą. Aš pasistengsiu priminti apie save tau bet kur ir bet kada. Sveiki, mano vardas yra Monika Liu ir aš noriu visiems palinkėti jaukaus švenčių laukimo, o jisai bus jaukus, šiltas ir gražus, jeigu mes parodysim dėmesį savo mylimiems ir artimiems žmonėms. Iki Kalėdų liko 2 dienos. Iki. Vakar vėl kilo ginčių dėl vokiečių karių brigados Lietuvoje, bet ginčas labiau sukosi apie užsienio reikalų ministro paraginimą Lietuvos ir Vokietijos vadovus paaiškinti anksčiau šiemet pasirašytą susitarimą dėl brigados dislokavimo. Prezidentūra į tai sureagavo, sakydama, kad komunikato dėl brigados kvestionavimas neatsakingas. Šią ir kitas politinės aktualijas aptarsime su politologe Rima Urbonaite. Labadiena. Labadiena. Tai pirmiausia, ponia Urbonaite, kalbant apie tą, na, vėl tarsi iškilusią konfrontaciją tarp užsienio reikalų ministerijos ir prezidentūros, kalbant apie vokiečių karių brigadą, kaip jūs matytumėt, na, priežastis tokio konflikto ir kokios pasekmės galimos? Na, kad jau dabar mes galime prognozuoti pasekmės, kurios, na, nebus labai geros, tai tikrai matome, dėl to, kad matome ir Vokietijos reakcijas. Kitas dalykas, na, pagalvokime, kaip mes atrodome iš šonų. Kitaip tariant, mes turime kelis mėnesius vykstančią diskusiją. Vienu metu nebesutaria užsienio reikalų ministras su krašto apsaugos ministru ir tu supranti, kad ten jau irgi yra perbėgusi juoda katė, nes užsienio reikalų ministras nori vieno krašto apsaugos ministro pasisakymo, išgirsta kitą ir tada tu supranti, kad konfliktas jau yra. Dabar kas yra nutikę, kad panašu, jog vyriausybė ir ypač užsienio reikalų ministras nenori prisimti atsakomybės, na, vadinkime taip, vienasmeniškai, arba kad tai būtų tik tai vyriausybės veiklos baro, taip sakant, klausimas. Nes akivaizdu, kad užsienio politika yra ir prezidentūros reikalas, ir prezidento reikalas. Ir lyg ir dabar norima tą karštą bulvę permesti ir prezidentūrai, ir pažiūrėti, o ką jis su tuo darys, nes natūralu, kad prezidentūros šiuo metu pozicija buvo labai patogi,
dėl to, kad jie tarsi ne prie ko. Mes viską padarėm, viską padėjom, jūs dabar jau toliau dirbkit. Tai dabar atrodo, Gabrielius Landsbergis tempia jau prezidentą irgi iš tą balą ir sako, ne, ne tik aš vienas su šlapiom kojom būsiu, bet ir dabar tu tas kojas sušlapk ir pajusk tą, taip sakant, malonumą. Kaip tai gali atrodyti Vokietijai, na, vokiečiams žiūrint, tai dabar tiek viduje, tiek iš Vokietijos. Mes turim dar vieną konfliktą, turime, ir natūralu, kad čia yra dar tarpusavio santykių aiškinimaisi, kurie jau irgi tapo mums viduje įprasta praktika. Čia atrodo nieko naujo. Bet kadangi čia yra ir užsienio partnerių jau įtraukimas, tai natūralu, kad vokiečiai čia gali jau būti visai rimtai pakėlę antakius ir klausyti tai, kas vyksta. Iš kitos pusės, jūs man pasakykit, kaip per tiek mėnesių galima buvo tai pasiklysti vertime. Jūs pažiūrėkit, kiek mes dabar turime interpretacijų skirtingų, tai ar tie dokumentai pasirašyti galiausiai, ar kas juose parašyta, ar parašyta taip, ar parašyta anaip ir taip toliau. Tai yra, na, gana keisti dalykai, kurių mes nesuprantam ir aš nelabai suprantu, kodėl už uždarų durų buvo nepriimtas sprendimas šį klausimą spręsti. Nes čia ir yra tas reikalas, kuris turi būti pirmiausia, tarpusavyje aptartas ir mes turime išeiti su vieninga pozicija. Dabar aš matau, kad tas užsienio politikos klausimas, pavadinkime tai bendrai saugumo klausimas, tapo vidaus politikos nesutarimų priežastimi. Ir natūralu, kad čia jau tos asmenybinis, vadinkime taip, konfliktas, taip pat turi savo vietą. Ir jeigu nebūtų kitol tie santykiai buvę tokie, kokie buvo, aš manau, mes šito konflikto galėjome ir neturėti. Ir man atrodo, kad šitame konflikte labiausiai yra pamirštamas valstybės interesas. Nes mes puikiai suprantame, kad taip, mums čia pajėgų reikia. Bet kai mes taip bandom jas čia prisikviesti, tai aš bijau, kad... Mes bijom Vokietijos ambasadorių, sakant, kad šie ginčiai ne vieno papildomo kario Lietuvą netves. Taip, ir mes turim tikrai labai sudėtingą situaciją ir aš, na, ir iš pačios prezidentūros būtų gerai, kad irgi ateitų šiek tiek platesni paaiškinimai. Vis dėlto prezidentas čia nebuvo visiškai nuošalyje. Ir pasakyti tik tai tiesiog, kad čia viskas aišku ir čia nėra apie ką diskutuoti, na, jeigu kilo klausimas, tai matyti ne viskas aišku yra. Ir galbūt čia prezidentūros tam tikro moderavimo ir įsikišimo jau reikėjo gerokai anksčiau, kai jau mes matėme konfliktą tarp Gabrieliaus Landsbergio kaip užsienio reikalų ministro ir Arvydo Anušausko kaip krašto apsaugos ministro. Ir tada prezidentas irgi nesėmė visiškai jokių veiksmų. Tai aš manyčiau, kad čia visoms pusėms reikėtų sužiūrti. Aišku, jau dabar ir premjerė išsakė tam tikrą poziciją, bet kol kas ta pozicija, aš bijau, kad nėra ta, kuri galėtų spręsti konfliktą. Bet šiaip tai iš tikrųjų situacija yra gana sakyčiau, tokia bloga, nes toks jausmas, kad ir taip jau buvo dalis žmonių baloje, taip tik tai kompanija pasikvietė į tą balą dar daugiau žmonių. Ir dabar mes visi turėsime stebėti, kaip visi toje baloje murkdosi ir taško viską dar aplinkui tuo purvinu vandeniu. Tai vadėje, dabar įspūdis yra toks ir labai gaila, kad mes net ir Gabrieliaus Landsbergio negirdime platesnių paaiškinimų, nes vis dėlto jis dabar užsuko vėl visą šitą mašiną ir norėtųsi, kad tada jau ir atsakomybė būtų prisimama iki galo. Tai jeigu šitoje temoje ne viskas aišku, tai yra tema, kur viskas aišku, bent jau jeigu žiūrėsime naujo, gana šviežio kandidato į Vilniaus merus Mykolo Majausko paskirais pasidalijo savo paskyroje visuomenės, turbūt vilniečių apklausą, pagal kurią iš esmės prieš visus kandidatus jis laimi ir laimės. Ką sako ši apklausa, į ką turėtų rinkėjai atkreipti dėmesį ir pats kandidatas? Na taip, čia mes turim apklausą, lyg čia jau ir visiems kaip ir šachas ir matas ir rinkimai baigti, ar ne? Atrodo, jau nebėra reikalo ir rinkimų kampaniją daryti, nes pažiūrėkime, turime labai populiarų kandidatą, kuris antrame ture ant menčių paguldys ir Artūrą Zuoką. Bet... Kaip taip nutinka, kad visada politikų užsakomos apklausos kažkodėl yra palankios būtent tiems, kurie jas ir užsakė? Aš keliu tokį retorinį klausimą, bet jeigu mes žiūrime į tas apklausas, jos būtent taip ir atrodo. Ir nebereikalo, jomis būtent politikai irgi patys dalinasi, nes jie tokio būdu siunčia žinią, pažiūrėkite, kokie
mes faini, koks aš fainas, faina ir natūralu, pažiūrėkit, kiek mane remia žmonių, tai gal ir jūs pagalvokite apie mane kaip kandidatą, nes aš jau va, turiu tokį populiarumą. Ir bandoma sukurti tą tokį domino efektą, padaryti įspūdį, kad jau aš turiu tą populiarumą ir nemažos dalies žmonių palaikymą. Taip, na, kitus priverčiant, galbūt abejojančius, irgi pagalvoti, o kodėlgi čia ne pats geriausias kandidatas. Bet čia ir yra problema, kad tokias apklausas reikia vertinti labai, labai atsargiai. Mes turime paskutiniu metu Lietuvoje viešoje erdvėje daug spekuliacijų ir manipuliacijų apklausomis. Kartais jau aš matau tokias apklausas, kurias aš vadinu jau tokia juoda apklausų pornografija. Tai aš norėčiau, kad ir politikai lygiai taip pat labai atsakingai elgtųsi su tokiomis apklausomis, o rinkėjai visada politikų užsakytas apklausas vertintų ypač, ypač kritiškai, nes jos neretai yra gana manipuliatyvios. Visada tai būna pažymėta, kad tai yra politiko ar politinės partijos užsakyta apklausa. Tai jeigu tik tai tokią matome, iš karto reikėtų būti labai labai kritiškiams, nes viskas labai priklauso ir nuo klausimų formuluočių, ir nuo tyrimo metodologijos, tai yra kaip pats tyrimas buvo vykdomas. Yra labai labai daug niuansų ir nors vienas niuansas, kuris yra pakreipiamas į vieną arba kitą pusę, gali labai pakeisti ir pačius galutinius jau rezultatus. Tai aš na, tikrai sakyčiau, kad politikai turėtų šiek tiek pagalvoti, nes paskutiniu metu ta spekuliacija ir manipuliacija tomis apklausomis yra labai intensyvi ir populiarėjanti, bet aš sakyčiau, kad na, vis dėlto geriau užsimkit rinkimų programomis ir realią kampaniją, o ne tokiomis technologijomis, kurios yra gana primityvios. Ir pabaigai trumpai aptarkime ir na, šiandien baigėsi Seimo sesija. Ir su jumis norėtųsi tą visą sesiją ir Seimo darbą paliesti tuo kampu per tai, kaip dažnai mes matome apytuštę arba pustuštę Seimo salę ir būna, nežinau, Seimo pirmininkė viena pati turbūt veda posėdį, keli sėdi ir klauso. Kaip, ar galima taip dirbantį Seimą vertinti gerai, nes na, žinom, kad daug darbo vyksta užkulisiuose, bet žmonės mato tai, ką mato posėdžių salėje. Na, iš tikrųjų, turbūt paties Seimo darbą, vat, aptarsime jau gal ir kitą savaitę, kai jau pamatysime jau na, tą paskutinę savaitę iki naujųjų metų ir jau pasibaigusią sesiją, tikėtina pamatysime daugiau jau ir tam tikrų statistinių duomenų. Bet kas šią savaitę jau man irgi įstrigo ir šiek tiek na, privertė jau kelti tą klausimą ir viešumoje, kad nuolat stebime Seimo salę pustuštę. Šią savaitę vieno posėdžio metu svarstant tam tikrus projektus, apskritai Seimo pirmininkė, tuo metu pirmininkavusi Seimo posėdžiui, negalėjo rasti salėje ne vieno komitetų, su kuriais tie projektai buvo susiję, nario. Kitaip tariant, nebuvo net kam ateiti ir pristatyti. Ir iš esmės buvo toks jausmas, kad Seimo pirmininkė jau kalbasi pati su savim. Aišku, salėje ten dar vienas kitas žmogus buvo. Bet ką aš norėčiau pasakyti, kad vis dėlto Seimo nariai turėtų prisiminti statuto 10 straipsnį, kuris sako, kad dalyvavimas posėdžiuose yra privalomas. Dabar kas dar yra padaryta? Yra padaryta taip, kad Seimo nariai balsuoja taip vadinamaisiais paketais. Tai reiškia, tu gali ateiti, užsiregistruoti į posėdį, paskui būti nežinia kur, o tada ateiti tik tai į balsavimus ir tu turėsi dar puikią statistiką. Nors klausimas, ar tu nebūsi praleidęs kažko esminio. Tai kitaip tariant, aš čia pasiūlyčiau ir baigti tą įdingą praktiką, kai balsuojama yra tais vadinamaisiais paketais. Nors, aišku, kai tu turi tokią mažą daugumą ir tokią mažą persvarą, tai yra daug patogiau. Bet iš kitos pusės Seimo nariai turėtų apskritai pagalvoti, kokią žinutę siunčia rinkėjams. Ir jeigu jūs manote, kad sėdėjimas Seimo salėje yra beprasmis darbas, tai jūs taip ir pasakykite, nes jeigu dalis žmonių tiesiog pasižiūrėtų posėdžius, jų nuomonė apie politiką, aš bijau, kad taptų dar blogesnė, negu kad yra dabar. Tai tada nereikia verkti paskui, kodėl čia mūsų taip nemyli, nes kartais tiesiog reikia prisiminti, kad darbą tu turi savo padaryti ir tam tu buvai išrinktas. Ačiū labai, kad atvykote į studiją apie savaitės politinės aktualijas. Kalbėjome su politologe Rima Urbonaitė. O dabar pakalbėkime apie kalėdinės premijas darbe. Darbuotojams kyla klausimų, ar skirti premijas yra darbdavio geranoriškumo išraiška, ar darbdavys yra teisiškai pareigotas tai daryti. Taigi, kada vadinamasis 13-asis atlyginimas yra darbdavio pareiga, o kada pasirinkimas, kalbame su Valstybinės darbo inspekcijos kancleriu Šarūnu Orlavičiumi. Labadiena. Labadiena. Pone Orlavičiau, taigi
Pirmiausia, apie tą privalomumą arba na, tiesiog teisę nori darbdavys ar ne. Ar tai egzistuoja, kažkur yra įpareigojimai, o kažkas gali pasirinkti, kaip numato teisės aktai? Na, iš tikrųjų, šitas šventinis laikotarpis sukelia, kai kurie lūkesčių gauti premijas, o kiti galbūt jas jau ir yra gavę. Tai ką šiuo atveju numato mūsų darbo kodeksas? Tai jisai numato iš esmės dviejų rūšių premijas, ką gali gauti darbuotojas. Tai paprastai tariant, yra sutartinės premijos, kurios gali būti mokamos už darbuotojo kažkokias atliktas užduotis, už pasiektus tikslus ir panašiai. Na, pavyzdžiui. Yra, tarkim, vadybininko pareigybė ir darbo apmokėjimo sistemoje, ar pačioje darbo sutartyje, ar kolektyvinė sutartyje yra numatyta, kad jeigu vadybininkas na, per metus suranda įmonėje 20, tarkim, klientų, jisai metų gale gauna vieno dydžio atlyginimo, savo atlyginimo premiją už savo pasiektus darbo rezultatus. Jeigu yra taip numatyta, kad jeigu aš įvykdau konkrečias užduotis, pasiekiu tam tikrus konkrečius tikslus, darbdavys turi pareigą sumokėti tokią premiją darbuotojui. Žinoma, yra atvejų, kada jisai neprivalo mokėti tos premijos. Norėjau paklausti, kai sakote, yra tie keliami tikslai numatyti, ką turi darbuotojas atlikti, tai ar tai savaime reiškia, kad jeigu darbuotojas atliks visus tuos darbus ir įgyvendinus keliamus lūkesčius, savaime reiškia, kad ir gaus premiją, ar gali būti taip, kad tu šaunuolis viską padarei, bet nepyk, negalime tau nieko skirti? Ne, tai va, ką aš ir turėjau pačioj pradžioj mintį. Premijų mokėjimo tvarka gali būti nustatyta ir pačioj darbo sutartį, ir darbo mokėjimo sistemoje, ir kolektyviniai sutartį, ar net ir kituose vietiniuose teisės aktuose. Tai jeigu mes taip turim konkrečiai nusimatę, kad darbuotojas įvykdęs tam tikras užduotis, jam išmokama tokiu atveju premija, darbdavys turi pareigą išmokėti. Tai jeigu bus nustatyta, kad jeigu surandi 20 klientų, tarkim, tau išmokama vieno mėnesio dydžio darbo užmokesčio premija. Tai čia jau nebetinkamas atvejis pasakyti, tu šaunuolis, ačiū ir viskas gerai. Tada darbdavys jau turi pareigą išmokėti tokią premiją. Na, jeigu neišmokė, tada darbuotojas turi teisę kreiptis į darbo inspekciją, į darbo ginčių komisiją, kuri nagrinėtų jau tokį prašymą ir galimai išieškotų tą neišmokėtą premiją. O pavyzdžiui, ta premija, jeigu jau yra į darbo sutartyje ar kolektyvinėje sutartyje, tai taip pat galime manyti, kad na, ji turėtų būti ir fiksuota kažkoks, nežinau, procentas, vidurkis, kažkoks dydis, ar tiesiog prierašas, kad na, premija, tai yra, o kokia neaišku. Tai yra absoliučiai susitarimo reikalas, tai gali būti ir procentas, tai gali būti ir konkreti labai suma, tarkim, 1000 eurų, tai gali būti na, blanketinė nuostata į darbuotojo darbo užmokestį. Pavyzdžiui, skiriama 2 mėnesių dydžio vidutinio darbuotojo darbo užmokesčio premija. Tai čia yra galybė variantų, kaip jinai gali būti nustatoma, apskaičiuojama ir išmokama. Tai yra palikta na, ir darbdavio diskrecijai arba šalių susitarimų, jeigu tai yra numatoma arba darbo sutartyje, arba kolektyvinėje sutartyje. Tai viskas priklauso iš esmės nuo to, kaip yra konkrečiai numatyta. Ar ta premija gali būti derybų objektu? Nežinau, žmogui darbinantis, ar jau dirbant, bet norint na, eiti su darbdaviu pasikalbėti apie galbūt atlyginimo peržiūrą, priedas gali būti derybų objektas? Visiškai teisingai, jisai gali būti derybų objektas ir jisai gali būti labai aiškiai tvirtintas darbo sutartyje. Tai tarkim, bet aš įimu tą elementarų pavyzdį, ar ne, esu vadybininkas, na ir man darbdavys per darbo pokalbį gali sakyti, bet žiūrėk, vat, jeigu tu padarysi ten, na dažniausiai apie apyvartas eina kalba, kiek žinau, jeigu ten bus tokia apyvarta, arba jeigu ten bus surasta tiek klientų, mes tau išmokėsim vat, premiją arba priedą kažkokį. Tai jeigu taip pasako darbdavys, tai tada mes galim sakyti, kad viskas gerai, bet tada numatykime tai tiesiogiai darbo sutartyje. Jeigu tai nėra kažkur lokaliai apibrėžta, turiu omeny darbo apmokėjimo sistemą, kur tarkim yra nustatyta konkrečiai. Jeigu taip atsitinka, aš padarau tas užduotis, aš gaunu premiją. Jeigu to nėra, tikrai galima to prašyti, numatyti, tą prašyti numatyti darbo sutartyje. Apskritai, ar į valstybinę darbo inspekciją dirbantieji dažnai kreipiasi tokiu klausimu? Tiesiog gal norėdami aiškumo sužinoti, ar jiems priklauso ar nepriklauso, ar sulaukia tokių užklausų? Taip, sulaukėm ir ypač šituo šventiniu laikotarpiu, kaip jūs pradžiai ir minėjote, kalėdinės premijos, 12 atlyginimas ir panašiai.
Na, būna taip, kad buvo anksčiau praktika, kad namokėjo darbdavys pastovėjo, dabar nebemoka, tai ar čia teisėtai, ar neteisėtai ir panašiai. Tai čia pratesiant šiek tiek temą, tai va tos premijos, kurias minėjau anksčiau už atliktą darbą ir jeigu taip yra nustatyta, darbdavys turi pareigą jas mokėti, bet kitos premijos yra skatinamosios. Tai reiškia, darbdavys neturi pareigos jos mokėti, bet savo gerą valią, paskatindamas darbuotojus ar darbuotojų grupę, jisai gali išmokėti tiesiog, na, kalėdinę, tarkim, premiją. Tai čia pareigos tokios nėra jam išmokėti. Aišku, tas premijos mokėjimas neturi turėti jokių diskriminacinių elementų. Taip tariant, negali būti, kad tik tai vyram, pavyzdžiui, arba tik tai moterim, arba tik jaunesnėm, arba tik vyresnėm išmokama, arba tiesiog bendrai vadovaujantis myliu, nemyliu principu išmokamos premijos. Jos turi būti mokamos vis tiek objektyviai. Jeigu, na, matau, kad žmogus iš tikrųjų stengiasi gerai dirba ir aš jį noriu paskatinti, arba net žmonių grupė kažkokia, arba atskiri, nežinau, individualų žmonės, pastebimi yra ir iš tikrųjų neša labai gerus rezultatus, dėl ko įmonė galbūt klesti, darbdavys skatindamas juos gali išmokėti tą premiją. Bet kaip ir minėjau, šitos premijos pareigos darbdavys mokėti neturi. Tai yra grinai jo gera valia. Norėjau jūsų klausyti apie tą diskriminacijos galimybę. Jūs atsakėte iš esmės, o šiuo aspektu ar sulaukėte užklausų? Nežinau, rašo vyrai, kad jų darbovietėje jie premijos negauna, gauna moteris arba atvirkščiai moteris skundžiasi, kad tik vyrai premijas gauna, pasitaiko tokių klausimų? Na, dėl premijų mokėjimo konkrečiai, tai tokių klausimų, jeigu ir gaunam, tai jų yra, na, iš tiesų labai nedaug. Vienai dėl diskriminacinių aspektų. Labiau iš esmės galbūt žmonėms kyla klausimai, ar čia turi mokėti tą premiją, ar neturi mokėti tos premijos. Kaip ir sakiau, tas pavyzdys, kad 5 metus galbūt mokėjo, o dabar va, nebemoka. Tos, na, ne už kažkokius rezultatus, bet tos skatinamosios premijos. Na, galbūt įmonėje buvo geresnė situacija, turėjo pinigų ir mokėjo premiją. Bet galbūt situacija pasikeitė ir dabar, na, tiesiog nebėra lėšų mokėti tos premijos. Tai daugiau tokie turbūt bendresni klausimai nesusiję su diskriminaciniais elementais. Ačiū Jums labai. Kalbėjome su Valstybinės darbo inspekcijos kancleriu Šarūnu Orlavičiumi. Dabar laidoje trumpa pertrauka. Likite su LRT. Kalėdos neįsivaizduojamos be dovanų, o šios be gražų įpakavimo. Bet ar kada susimastėme, kaip pakavimo popierius ir kiti papuošimai teršia gamtą ir kuo galima būtų pakeisti mums įprastus papuošimus? Apie tai kalbame su Vilnius Tech aplinkos inžinerijos fakulteto prodekane Aušra Zigmantiene. Labą dieną. Labą dieną. Pone Zigmantiene, pirmiausia, ar egzistuoja skaičiai suskaičiuota, kiek yra pasaulyje, nežinau, Lietuvoje, Europos Sąjungoje kažkokį paimant atskaitos tašką, kiek yra pagaminama tų papuošimų, popieriaus pakavimo ir galbūt kiek sunaudojama? Taip yra. Preliminariai yra paskaičiuota, kad pavyzdžiui, pakavimo popieriaus, kurį mes naudojame dovanoms pakuoti, per metus yra sunaudojama tiek, kad mes galėtume 150 kartų apjuostų mūsų Žemės planetą. Tai įsivaizduokime, kokie tie kiekiai, kokie tai skaičiai ir vertinti reikėtų tai, kad išpakavus visas šitas dovanas, išvyniojus jas, visas pakavimo popierius dėja, bet nukeliauja į atliekų konteinerius. Ar visas pakavimo popierius yra vienodai, na, taršus ir kenksmingas aplinkai? Ar yra kažkokių, kurie, na, mažiau, o kitų apskritai reikėtų nenaudoti? Taip, jisai yra skirtingas. Yra tam tikri pakavimo popieriai, kurie iš tikrųjų yra pagaminti iš normalaus, natūralaus popieriaus ir jis galėtų būti perdirbamas ir panaudojamas, tačiau mes patys, pakuodami dovaną su tokiu popieriumi, iš tikrųjų pasunkinam jų perdirbimo galimybės, todėl kad labai dažnai, kai pakuojame, naudojame įvairias lipnes juostas, plastikinės dekoracijas ir kai metame į atliekų konteinerį, o dar jeigu ir nerūšiuojame,
Tai labai dažnai būtent su tom lipniom juostom, su tais visais plastiko dalykais. Ir tada jau šitas popierius yra nebetinkamas perdirbti ir dažniausiai keliauja dėje ne į perdirbimo įrenginius, bet į atliekų deginimo įrenginius arba į sąvartyną. Kitas popierius, tai yra labai dažnai tas blizgusis popierius, tai yra plastikas, kuris iš esmės neperdirbamas yra ir jis iš tikrųjų keliauja tokiu atveju jau irgi į arba sąvartynas, arba tai yra atliekų deginimo įrenginiai. Taip pat, pavyzdžiui, yra maišeliai, kurie pagaminti yra iš popieriaus, bet kartais jie būna su tam tikrom plastikiniam detalėm arba, pavyzdžiui, su tekstilės rankenėlėm. Tai jeigu mes norėtume ir galvotume apie tai, kad reikia teisingai ir taisyklingai rūšiuoti, tai visas atskiras dalis reikėtų atskirti prieš metant ir rūšiuojant atliekas. Ir tokiu atveju palengvintume atliekų tvarkytojams galimybę tokias atliekas perdirbti pakavimo popierių. O na, jeigu reikėtų rinktis pakavimo popierius, ar tuomet jau tas na, šventinis maišelis vienoda tarša, vienoda blogybė, ar labai tiesiog priklauso iš ko pagaminta? Tai be abejo priklauso nuo to, iš ko pagaminta. Tad jeigu rinktis būtent tą gražų šventinį, tai tikrai yra alternatyvų, kurios vat, būtent tie visi popieriniai pakavimo maišeliai be papildomų kažkokių detalių arba būtent popierinis pakavimo popierius. Bet aš manau, kad yra tikrai daugiau alternatyvų, kurias galima panaudoti. Tai vienas iš tokių, pavyzdžiui, galbūt pasižiūrėti namuose, gal turime kažkokiu tai užsilikusių senų gražių laikraščių, kur, pavyzdžiui, būtent galime tikrai dovanas panaudoti ir jos tikrai labai netradiciškai, nestandartiškai tas pakavimas atrodytų. Pasieškoti, galbūt mes turime namuose kažkokių senų skiaučių medžiaginių, galbūt nenaudojamų skarelių, kurios tikrai labai gražiai atrodytų, kai būtų į dovaną įpakuota į tokius dalykus. Taip pat, pavyzdžiui, tiktų vienas iš tokių kepimo popierius, ar tai baltas, ar tai rudas, kuris ir šiukšdantis yra, ir kuo puikiausiai mes galėtume panaudoti, aprišti jį galbūt kažkokiu tai lininiu siūlu, na, o dar papildomai panaudoti iš gamtos kažkokias tai medžiagas, kankorėžiai, pušies ar eglės šakelė, ar kažkokia tai kitokia sudžiūvusi gėlytė, tai iš tikrųjų tų alternatyvų tikrai galima paieškoti ir taip nekenkdami gamtai, taupydami ir gamtinius išteklius ir tuo pačiu įjungdami fantaziją tikrai tą galima ko puikiausiai padaryti. Ačiū labai apie tai, kaip supakuoti dovanas, bet tuo pačiu tausoti gamtą. Kalbėjome su Vilnius Tech aplinkos inžinerijos fakulteto prodekane Aušra Zigmontene. O dabar atkreipiu dėmesį tų žmonių, kurie dar iki šiol neturi kalėdinės eglutės arba turi, bet planuoja ją puošti kūčių dieną. Patarimai iš Kauno rajone, kad Kačerginėje įsikūrusios Moldavės. Moteris atskleidžia, kaip naudojant papjė-mašė techniką sukurti originalius rankų darbo eglės žaisliukus. Jis menininkė šiemet papuošė ir pagrindinę kalėdinę Kačerginės miestelio eglę. Ant jo šakų daugiau nei 100 žaislų ir ne vieno vienodo. Indas su vandeniu ir popieriaus ritinys. Tai pagrindinės Kauno rajone Kačerginėje gyvenančios menininkės iš Moldovos Rodikos Morari darbo priemonės, kuriant kalėdinės dekoracijas. Čia tik pradžia. Turime šį popierių išmirkyti karštame vandenyje. Na, toks ne per karštas vanduo turi būti. Vieno rulono popieriaus užtenka keliems kalėdiniams žaisliukams. Menininkė sako, geriau rinktis kuo paprasčiausia, kurio gamyboje nenaudojamos priemaišos. Toks baltas tinka, nebent sniego imitacijai. Tai labai ilgi tokoj procesas.
Ilgas procesas, panašiai kaip skulptūra, tik ne iš medžio su peiliu formuoju, o paprasčiausiai pirštais lipdai tai, ką nori. Masė išeina tokia, kaip jūsų lietuviškų cepelinų tešla iš bulvių. Cepelinų iš Moldovos atvykusi menininkė sako dar negaminusi, bet jau kauja. Įgūdžius sunkiant dekoro masę tiek, kad ant rankų jau ir nuospaudų matyti. Išspaudus vandenį, likusi dalis vėl smulkinama. Po to maišoma su klyjais. Išeina tokia masė kaip molis. Labai lengvai pirštais galima lipdyti. Menininkė sako, išbandžiusi ir kitas medžiagas, tačiau papiemą šią techniką pati mėgstamiausia. Nereikia jokių peilių ar kitų įrankių. Galima žaisliukui padaryti nosytę, akis, pirštukus, viską, ką nori, bet to medžiaga labai ilgamžė, kaip investicija. Padaryti gaminiai patvarūs, tarnaus ilgai. Ši medžiaga kaip medis, juk popierius ir yra pagamintas iš medžio. Pagamintą masę menininkė lipdo ant plastikinių rutulių. Ją naudoja ir norėdama atnaujinti jau senus, įskilusius ar nusitrynusius spalvų žaisliukus. Anot menininkės, taip žaisliukams sukuriama sentinta išvaizda, kitokia forma. Visą šį grožį paliekama per naktį, ten, kur šilta, šalia radiatoriaus, kad išdžiūtų. Išdžiūvusi jį tampa tvirta kaip medis, jau nesulaužysi. Moldovoje interjero dizaino studijas baigusi menininkė į Lietuvą persikėlė prieš porą metų. Iš Kačerginės, kurioje dabar įsikūrė, kelias menininkės vyras. Man čia labai patinka. Svajoju apie tokį namą miške, kad galėčiau tapyti, prabusti, kada noriu, tiesiog išeiti į kiemą ir iš karto mėgautis gamta, grynu oru. Ta ir turiu. Niekada negalvojau, kad įsikursiu Lietuvoje. Nors man dar gyvenant Moldovoje, draugai juokaudami vis sakė, tau reikia kur nors Baltijos šalyse susirasti vyrą, jie ten aukšti, krepšininkai. Aš galvojau, kokios dar Baltijos šalys, bet štai likimas viską sudėliojo. Vienintelė Moldavė Kačerginėje greitai įsiliejo vietos bendruomenės gyvenimą. Jame dalyvauti renginiuose, puošti miestelio erdves. Naujausias jos projektas – dekoracijos pagrindiniai Kačerginės egliai. Iš viso per 2 mėnesius jį pagamino daugiau kaip 100 rankų darbo žaislų. Tarp jų – ne vieno vienodo. Každai gruška įmėjit svoj charakter, svoj risuną kakuitą. Ana... Kiekvienas žaisliukas išpieštas skirtingai, kiekvienas turi savo charakterį. Štai vienas veidukas, veidas, kuris šypsosi, ryškus, raudonas, kiti kaip riešutai, tik ne žali, o balti. Menininkė sulaukusi pasiūlymo kurti žaisliukus miestelio eglė ilgai net nesvarstė. Toks projektas buvo lauktas ir svajotas. Sako, norėjusi parodyti savo gebėjimus, sukurti dekoracijas tokias, kokių niekur kitur nėra. Šis žaisliukas su langeliais, juose dega šviesa. Jausmas lyg tave kviečia namo, kur šilta ir jauku. Tai mano mėgstamiausias žaisliukas. Eglutė puošusi menininkė kitais metais ketina kurti vartus, vedančius į šventinį parką. Jos mintise ir idėja savo namuose Kačerginėje steigti studiją, kurioje galėtų rinktis visi norintys piešti. Grįžtame į studiją ir čia jau svečiuojasi mano kolegė Gabrielė Kuloniūnaitė. Tai reiškia metas apžvelgti socialinių tinklų naujienas. Labas, Gabrielė. Labas. Vakar ir užvakar tikrai buvo daug dėmesio skiriama Ukrainos prezidento vizitui Vašingtone. Ar tai ir šiandien vis dar tema? Šiaip tai iš tikrųjų labai nemažai vis dar apie tai kalbama, diskutuojama visgi apie, kodėl buvo vykstama, reikšmė šio vizito, bet aš noriu pasidalyti ne visai apie tai. Ukrainos prezidentas prieš keletą valandų pasidalijo be ne pačiu trumpiausiu savo vaizdo įrašų, kokį jis reikėlės į socialinius tinklus, jisai vos 14 sekundžių, kuris tiesiog prisistato, kad aš esu savo kabinete, fone girdisi telefono skambutis. Jis į tai atkreipė dėmesį ir sako, bet viskas gerai, aš grįžau, aš esu savo kabinete ir toliau dirbame dėl pergalės. Ir štai 14 sekundžių, bet viskas labai aišku ir visiems veikiausiai daug ramiau matyti, kad prezidentas saugiai ir ramiai grįžo, nes neslėpkim jo vaizdo įrašai tikrai visus šitos karo mėnesius, visus nuramina matyti, kaip jis kreipėsi į tautą ir į kitus. Visai neseniai socialiniuose tinkluose pradėjom kalbėti apie tai, kad pasigirdo oro pavojaus sirenos bene visoje Ukrainoje, žmonės buvo pradėti raginti slėptis ir štai Michailo Podoliakas iš Zelenskio
komandos sako tokios prieškalėdinės apsaugos tos garsai nuo raketų Kyjive skamba ir štai sako raketomis Rusija siūlo savo pradėti taikos derybas arba atkurti savo broliškus santykius, sako, ar vis dar yra kuris nors žmogus, kuris negirdi to rusiško pasaulio garso, kuris ir yra tos oro pavojaus raketų garsai, kurie praneša žmonėms slėptis apie kalėdas. Tu kalbėjusi su kolega Luku ir štai Olga Tokariuk, žurnalistė, kurią mes taip pat dažnai cituojame socialiniuose tinkluose, sako, pirmą kartą šiais metais aš su savo šeima ir daugybė mano draugų šeimų ketina švęsti kalėdas būtent gruodžio 25-ąją kartu su didžiąja dalimi krikščionių ir štai sako, kad tas noras nutraukti visus ryšius su rusiškoju pasauliu yra toks stiprus Ukrainoje, kad netgi vyresni žmonės yra pasiryžę pakeisti savo įpročius, nes liepkim tos įpročius veikiausiai mums visiems yra visai sunku pakeisti. Ukrainos rašytoja Viktorija Melina dalyjasi tokia nuotrauka su savo sūnumi ir štai sako, aš pažadėjau savo sūnui iki pat naujųjų metų pasilikti Lenkijoje, sako, bet vis tiek nesuprantu, kaip biletas į Chersoną atsidūrė mano kišenėje, sako, aš labai jį myliu, turbūt labiau myliu negu Ukraina, bet jis dabar yra saugus, o Ukraina nėra saugi, sako, aš jam tai pasakiau ir jis mane suprato, tai gal šiek tiek už širdies tokia irgi griebianti istorija ir nuotrauka, kai supranti jos kontekstą. Buvęs užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius taip pat apie kalėdas ir Ukrainą, sako, per kalėdas mes dažnai dalyjamės tokiais šviesiais, ryškiais, šventais netgi žodžiais ir kai mes juos skiriame šiais metais ukrainiečiams, tai jie dar labiau turi to tokio svarbaus turbūt turinio, tai tikėjimo, vilties ir optimizmo linkį ukrainiečiams ir sako, svarbiausia tai taikos kiekvienam iš Ukrainos žmonių, jų namams ir jų gimtiniai. Tokiu palinkėjimu dalyjasi jis. Taip pat dalyjamas yra tokiu irgi neilgu vaizdo įrašu, primenančiu tam tikrą prasme advento kalendorių, tie tokie besikeičiantys langeliai. Na ir kaip čia rašoma, kad šiais metais dėja po Ukrainos advento kalendoriaus langeliai slėpėsi tai, ką Rusija tiesiog sugriovė, sugadino, sunaikino, kiek daug žmonių gyvybių atėmė ir štai sako, ko mes labiausiai Ukrainoje šiuo metu norime, tai be jokios abejonės tos karinės paramos, apie kurią vis dažnai kalbama ir vis dažnai jos prašoma. Ir dar toks paskutinis, labai aiškus, paprastas, trumpas ir daugelio turbūt žinomas sakinys, ką visi turbūt kartos per šias kalėdas, viskas, ko aš noriu per šias kalėdas, tai Ukrainos pergalės. O kas socialiniuose tinkluose aptariama iš Lietuvos aktualijų, iš to, kas pas mus vyksta? Pasibaigusi Seimo sesija yra aptariama pačių politikų, parlamentarų, daug kas dalyjasi apžvalgomis, Aurelijus Veryga pasidalijo savo apžvalgomis ir tuo, kas buvo gerai ir kas buvo blogai padaryta parlamente, kiti štai rašė, kad net neverta ką kalbėti, nieko ten gero nebuvo. Štai Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen sako šįryt, galvodama apie besibaigiančią rudens sesiją, šmėstelėjo mintis, kad tik tokios dramos. Taip emocijų netrūko ir šioje sesijoje į pabaigą buvo karštesnių posėdžių, bet tai tik parodo, kad mūsų parlamentas gyvas, o politikus lygiai kaip ir visus kitus veikia šių metų įtampos ir kad mūsų vidinės problemos yra palyginti menko. Su tuo, kas vyksta kaiminystėje, jį vardijo, kas buvo gerai, kas buvo blogai, na, jį, sako, neslepianti kartėlio dėl žmogaus teisų, kurios vis dar yra, na, ne to aukščiausio lygio Lietuvoje, na, bet sako, tikiu, kad šviesios mintys įveiks tamsesnės ir sako, su tokia nuotaika baigiu šią sesiją ir pradedu ruoštis ateinančiai ir visus pasveikino su kalėdomis, na, ir žurnalistai keli šiandien pastebėjo tokią antraštę, kad iš darbotvarkės išbrauktas pilietybės klausimas, kad Seimo nariai anksčiau baigtų posėdį, tai štai dalyjasi ir kolegė žurnalistė Laurina Vireliūnaitė ir žiniasklaidos atstovas Raimundas Celencevičius, kuris irgi dalyjasi tą pačią naujieną, sako, tai ir aš tada einu namo. Gal ir mes jau einam, Gabrielė. Jau netrukus, bet dar tikrai turime pakalbėti apie kalėdas, nes jos netrukus. Be jokios abejonės šiandien socialiniuose tinkluose turbūt daugiau negu Ukrainos tematika yra dalyjamasi būtent kalėdiniais sveikinimais, įvairios įmonės, įstaigos ir kitos vietos dalyjasi sveikinimais su kalėdomis, su naujaisiais metais. Tai ir Lietuvos policija šiandien pasidalijo tokiu šeiminišku vaizdo įrašu, užfiksuoto štai šeimos policijoje ir sako, visa policijos šeima linki jaukių ir saugių švenčių. Tai štai toks palinkėjimas iš jų Go Vilnius palinkėjimą. Štai tokį sako, kad labai ilgai galvojome, ką šiais metais padovanoti, norėjome padovanoti ką geriausia. Ir tai yra būtent mūsų miestas, mūsų Vilnius ir iš tikrųjų dalyjamas yra įvairiais kampeliais iš Vilniaus, kuris yra papuoštas labai stipriai kalėdiškai, tai kas dar nebuvo, pavyzdžiui, Vilniuje iki šiol, tai gal tarpušvenčių, gal per šventes norėsi
miestas pamatyti tą kalėdinę dvasią, nes iš tikrųjų jos čia yra labai nemažai ir čia taip pat vaizdo įraše yra užfiksuota. Žmonės dalyjas ir savo eglučių papuošimais, nebijoju, kad tokių ukrainietiškų papuošimų bus ne pas vieną. Na ir dar toks vienas įdomus Europos parlamento sveikinimas. Šiais metais štai siūlo kalėdinę nuotaiką susikurti būtent muziką ir Spotify sukūrė tokį grojaraštį, kur dalyjamasi visų ES šalių kalėdinėmis dainomis. Tai aš tau leisiu atspėti, kokia yra lietuviška daina pasidalyta, kokia būtent pateko iš šį grojaraštį. Aš galvočiau, kad Marijono Mikutavičiaus. Neatspėjai, bet spėjimas visai neblogas. Kardiofono kalėdinė glutė. Taip, ji pateko į šį grojaraštį, tai visų šių šalių galima pasiklausyti kalėdinių dainų, susipažinti ne tik su Lietuvos kalėdinė muzika, bet ir su ES kitų šalių ir dar labai trumpai apie tą tokį chaosą šventinį, kurį mes visi jaučiame paskutinėmis dienomis ir net valandomis. Tai štai Akvilė Kavaliauskaitė, rašytoja, sako, aš kai išpakuoju dovanas, sako, cituoja jį pati save, sako, metu lauktą popierių ir tuos kaspinus, kam čia kaupti šlamštą, nusipirksiu, kai reikės, o štai kai jau supakuoja dovanas, sako, kurgi yra tas kaspinas, kurį aš ten užpernai gavau, toks geras, kaip tik čia tiktų, na ir apie tokį dar labai labai trumpą chaosą labai nori parodyti aktorės Mildos Noreikaitės vaizdo įrašą, galim truputį pasiklausyti. Paskutinę sekundę mes įsigalvom apie paštomatus, dovanų popierių, kučiukus, dar šiek tiek dovanas ir paskui viskas toje galvoje susimaišo, tai pakankamai neblogai yra turbūt parodyta taip, kaip mes jaučiamės tomis paskutinėmis valandomis. Mes kiekvienais metais žadom savo, kad kitą metį jau pasitai. Taip, aš nuo spalio sakiau, kad jau supirksiu dovanas lapkritį ir tada visą lapkritį apie tai galvojau. Aš baigiau vakar. Aš irgi. Ačiū labai, Gabrielė, gražių tau švenčių. Tau taip pat. Ačiū mus žiūrėjusiems. Gražių švenčių, gražų savaitgalio, pabūkite su artimaisiais, pabendraukite, įsikvėpkite ramybės ir šilumos, nes tai šiuo metu ir yra svarbiausia. Likite kartu su LRT, netrukus žinios.